Sveiki visi, čia Paulius ir Ula, kuri daro kirvių mums abiem, nes mes lošiam Survival. Hei. Seniai nežaidžiau Survival, visada kokius mepus ar what the fudu. Tu žaidėjai vakar. Nu, taip, bet šiaip. Pagaliau suradau skinas, kuris tinka mano usernėjimui. Aha. Taigi šiandien pakalbėsim apie Hunger Gamesus. Man pasiūlė tokią temą. Tai jeigu jau tokią temą sukūrėte, tai ir pasakok. Kitai galvau, kad tema tai tipo, kad tu loši Hunger Games. Bet aš nenorėjau lošti. Tokia šiandien. Tai tu Hunger Games manau? Ne, nenoriu. Norėjau pažiūrėt, kaip tu loši. Gerai, tai... Galėsim palošti? Sakiau, kad aš nenoriu. Gerai. Mes čia iškirsim. Visą mišką. Ir nesatysim tokių barikanų. Ne, nu, tai aš... Ačiū už būdą. Nu... Aš turiu 20 daugiai. 10. Atsodink medelį. Ne, o kur gyvensim? Gal čia vadin šitą kalną, va, kur aš prisodinau medelį. Okei. Bet o šitas texture packas yra Pure Body Craft. Spags Pure Body Craft. Spags. Prašau. Čia 1.4.4 versija. Ne, Petrai, neiktam. Čia mano draugas Petras. Na, matai, pasisekė. Koko. Lietuviškai nelabai moka. Jo, moka tik koko. Kalba. Dėkiu šiandien. Tai ten Petras šiaip. Tu ten yra Petras? Petri. Jo. Tada reiks sugalvoti į kitokį vardą. Sofija. Padomu. Čia galima. Mygelė. Va. Čia mano sesė. Žinau. Matai hitina sniego gniūštis. Čia sniego gniūštį? Aha. Aš tai taip nemanau. Ir Petras. Nu, tiksliau. Ne, čia tau trenkiau. Na, čia jis nieko įdėkštė buvo. Nu. Petras. Ar Petras mane nusumė tą kartą? Aš kritau. Tai kada eisim po žemę? Not now, boy, not now. Kita Minecraft diena? Jei, ne, kai naktis bus. Ne, naktis. O nu, čia servas nustatytas ant ko. Kai Minecraft naktis bus. Aišku, ne dieno, ne, ne tikros dienos, nes pasugnė šiandien turėsi veikti. Lošim, čia. Gerai. Oi, ne ta. Ne, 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 nieko nedaryk. Ja, sakiau, nieko nedaryk. Aš nieko nedariau. Va, žiūrėk. Amino. Nu. Wow. Čia žiūrį kietai, žinok. Ten creeperiai! Aš čia buvo. Ten creeperiai. Wow. Rimtai ten creeperiai. Palikė suomenį. Kur? Na, tik pažiūrėk. O, mėna. Nematau čia jokių creeperių. Va, matai.
Negintik manęs. Matai, čia nėra jokių kreiperių. Aš tikrai išsidanginu. Kai gerai atrodo. Dar vieną. Nu, pakirs kobalstauno. O, ačiū. Kobalstauno vieną davė. A, ne, čia džiūrė. Kodėl neturėt kobalstauno, jūs šikštuliai. Tai nereikėtų medinio piko būti davės. Čia girdžiu kažkur skeletą. Atrodo, jis po manim. Gerai, ką? Galim pakasti po tave. Ne, ateik čia, grįž. Grįž čia. Dar nebaigiu. Man nelabai patinka tokia. Toks biomas. Jo. Sniegas. Šalta. Geriau pasidėti. Ką tu darai? Nieko tu nedarai. Būda savo. Ką darai? Būda savo, sakau. Bet... Būda savo? Būda savo. Nu, bet gražu, va. Va, žia, gražu. Kai gražu? Jo. Na, va, viskas. Nu, šiaip tai ne viskas dar. Kas nešokinės? Au! Kas nešokinės, tas... Neminė kafteris. Ir nelašė. Palaukit. Alo? Nepamalgiau. Varom. Gerai. Durų nevaliu. Ir dar man reik pavalgyti ir aš įvarysiu. Kur? Visą turėsite. Kas šiandien dabar? Kodėl aš einu? Na va, likom vieni. Pastatysim namą. Turėsim. Greičia. What the? Wow. Nu, tikriausiai tai pats sveikiname. Jeigu norėsite, va, specs kuria bodycraft. Taip, va, tokia buvo mūsų pirmoji. Filmuosim mano serveryje, nes matot, kas vyksta. Todėl atsisveikiname ir sakom jums ate.